Staiga netekti žado, medikai tai pavadintų sinkope. Paryškinta silpnesnioji takto dalis, taip pasakytų muzikai. Laimontas Dinius, pramoginėje, publicistinėje, pokalbių ir diskusijų laidoje Sinkopės. Sveiki, gerbimieji ir gerbiamosios. Eteryje Sinkopės, o tai, mėlyjei, labai gera pokalbių publicistinė informacinė laida. Aš Lainius, Laimontas Dinius. Ir artimiausią pusvalandį tikiuosi jūsų dėmesio, nes po tradicinės įvykių ir aktualijų apžvalgos su prieskoniais. Mūsų laukia įdomus pokalbis su žmogumi, kuris, kaip sakoma, ragavęs politikos ir tarnautojų, ir druskos, ir duonos, ir sviesto, ir pipirų. Laidoje svečiuosis Raimondas Šukys. Beje, kaip visada kviečiu bendrauti Facebook'o erdvėse. Galima susirašyti ir elektroniniais laiškais. Facebook'e Lainius Laimontas Dinius arba rašykite lainius@splius.lt. Užduokite klausimus, siūlykite temas ir pašnekovus, siūlykite laidoje sudalyvauti patys. Į visus jūsų laiškus bus atsakyta. Pirmoji tema – politika. Rinkimai į atsilaisvinusias tris Seimo vietas galėtų būti apibendrinti vienu sakiniu, keli procentai rinkėjų, kaip dažniausiai ir atsitinka, išrinko ne tuos. Jeigu šiltą ramų vasaros pradžios vakarą prietemoje tyliai įeini į vištidę ir bats, įjungi kamerą bei šviesas. Matai vaizdą. Kažkur atskirai savo gaidys, tarkime premjeras. Ant laktų tupi įvairias spalvės vištos, riebesnės ir dar neįmitusios. Tebūna jos, tarkim, partijos ar tai ministeriai kokie. O kas tas? Ani partija, ani ką, bet įtarimas gali kilti, kad tą vištų paradą tas gali pareguliuoti, kaip sakoma, savo nuožiūrą. Na, žinoma, ne tada, kai šviesos šviečia ir visi mes spoksum. Nejauku kaip tai. Išvadas ir analogijas imkit ir pasidarykite patys savo nuožiūrą. Bet įdomesnis visgi momentas tų vietų atsilaisvinimo istorijos, ypač tarkim Žirmūnų apygarda, kur buvo išrinkta kovingoji, energingai durninanti visus, drįstančius abejoti jos nuomonę ir sakraliomis žiniomis. Ponia Maldeikienė, žadėjusi Seime neduot ramybės visiems, ypač į visokiems prisidirbusiems konservatoriams, ne tik, kad pasitaikius progai, lyg Hario Poterio lazdelė mostelius pavirtai kažkokį traukinio lokomotyvą, kuris stotelėje pavadinimu Lietuva palikęs vagonus, išdundėjo į Briuselį, bet ir labai sėkmingai prisiparkavo toje pačioje konservatorių frakcijos galinėje stotelėje. Vos tik ten nušvito geresnio komiteto perspektyvos, dėl ko vertėjo ne tik visokių žaliųjų ideologijų atsisakyti, bet ir prisiminti, dar būnant Seimo nare pradėta vieno apso, na, tokios programėlės, fondinį reikalą, kurio dėka visi pageidaujantys pasikalbėti ir pavaišinti ponę Maldeikienę kavą, gali tai padaryti už niekingus 50 eurų. Išskirtinis ir ypačiai kvalifikuotas dėmesys rinkėjams ir lobistams, ne kitai. O Žirmūnų rinkėjams kas? Rinkimų aidas. Tuo tarpu karingosios rytų kaimynės, imperinėmis nostalgijomis besistiprinančiose erdvėse užsicementavusiai valdžiai, vis pavyksta nustebinti ne tik save, bet ir pasaulio originaliais dalykais, liaudyje kartais vadinamais barbarizmu bajeris. Jeigu prie tokių priskirtinas kažkur, na, virš Uralo be parašiutų išmestos porą tankečių. Jeigu jos be žmonių, žinoma. Na, nors kita vertus, o kam desantuoti dikinėse be žmonių tanketes? Kas jomis važiuos? Gal meškos? Tai jeigu be žmonių, tai bajeris, tai rusiškosios FSB operacija su koviniais riksmais. Buben naš, sulaikant iš Sibiro žingsniuojantį Maskvos šamaną, kuris tuo būgneliu
barškindamas žadėjo išvaryti iš Kremliaus Putiną, vis tik vertintinas kaip apmodus Kremliaus piarininkų, jeigu tokių ten yra. Neapsižiūrėjimas. Na, praleista gera proga puikiam, pavyzdžiui, televizijos šou buvo galima suorganizuoti susitikimą, pokalbį su prikolais ir viską ten. O čia? Na, nebent tas šamano būgnelis iš tikro buvo kaip nors paturbintas slaptomis technologijomis, kurias perėmė FSB agentai, iškilmingai gali šokti rateliu, jį muždami ir kartodami mantrą buben naš. O Lietuvoje ką? Lietuvoje viskas gerin. Artin gerovės valstybės, kaip saka. Kurioje turi būti gerai. Gera. Žiūrint kam. Išpopuliarintai sakoma, kad gyvulių ūkis. Na tai su tuo irgi reikia kovot vadovaujantis matomai tuo paties gyvulių ūkio autoriaus Džordžo Orvelo taisykle. Jog visi gyvuliai yra lygus, bet tarp jų turi būti lygesnių kiaulių. Nes nu, o kaip kitaip gerinti gerovę, jeigu nepradedant nuo mokesčio pakelimo. Mokesčių pakelimo. Suvienodinimo, dar kitaip sakant, ir kai kurių naujų mokesčių, na, pavyzdžiui, automobiliams. Nes ekologija, viską ten. Gi, pavyzdžiui, prie valstiečių, kurie dar save kažkodėl juokingai vadina žaliaisiais. Masiškai kertant miškus, naikinant miestų ir miestelių žaliosius rūbus, nes apsimoka ir iš Europos trinkelių užvežė. Tai irgi ekologija, ar ne? O grįžtant prie mokesčių naštos suvienodinimo ir kovos su taip vadinamo gyvulių ūkio apraiškomis, tai suvienodinimas turi būti, kaip anksčiau sakyta, na, 140 tūkstančių smulkiųjų verslininkų, kurie nieko iš valstybės neprašo. Bando įsitvirtinti, maitina šeimas, moka mokesčius ir vis dar neemigruoja. Tai jų sąskaita reikia. Gerovės valstybė. Pradėti kurti. Na, reikia padidinti jiems mokesčius iki 27%. Nes jiems taip ir reikia. O pavyzdžiui, stambiam kapitalui iki 20. Nes taip kaip pagalvoji, tai 27% ir 20% tai čia beveik kaip ir vienodai, ar ne? O apie bankus tai šiukštu, baisu net užsiminti, nes... Na, jie kažkam irgi turbūt moka mokesčius. Kaip pavyzdžiui, vienai valstybinės religijos konfesijai priklausančius ar tik ne 68% Vilniaus senamiesčio neapmokestinimus. Valstybinės tipo loterijas, kurias valdo kontrolinius paketus ir pinigus tvarko pateptieji akcininkai. Viešuosius pirkimus, kur pikti liežuviai plaka, net kukliais paskaičiavimais gali plaukioti koks milijardas. Na, negi užsiimsi tais dalykais. Beje, Europoje pastaruoju metu dujų kaina nukrito į dešimtmečio žemumas. Tai nukris ir pas mus. Nuskambėjo kaip koks trololo pokštas, ar ne? Nes mūsų energetinės nepriklausomybės laivo, stovinčio prie kiaulės nugaros su Singapūro vėliava, Independence, nuomos kaina 189 tūkstančiai eurų per dieną, o Karlai, kasdien. Tai niekur nenukrito. Kaip ir rusiškos dujos niekur nedingo. Suskystintos, bet per tarpininkus ir todėl brangesnės. Bet tai kitos, platesnės temos. Ir su gerovės valstybės reikalais turbūt ani prie ko. Tam kartui žengėme į kitą rubriką. Bet mūsų pokalbio įžangoje pirmiausia vis tik tais reikėtų tas praver duris to kelio į politiką. Kaip prasidėjo jis? Pirmieji jūsų žingsniai buvo, kaip madinga sakyti, suponuoti. Nu, matyt, per patys pirmieji žingsniai buvo, reikėtų pabrėžti iš tiesų, jie prasidėjo irgi nuo tokio pakvietimo pagelbėti politikams. Kaip tik 93 metais, man dabar jau amžinatilsis mano buvęs profesorius, universiteto dėstytojas gerimas Justinas Karosas pasiūlė prisijungti į jo politinę komandą ir pagelbėti jam. Jis tuomet buvo tuometinės pačios didžiausios Seime LDDP, tuomet buvo frakcijos seniūnas, pasiūlė ateiti padirbėti referentų pusę etato. Aš tuo metu dėščiau universitete, teisės fakultete ir
iš tiesų mielai sutikau ir kokius metus padirbėjus susipažinau su ta politinio darbo specifika, politikų virtuvė, pamačiau, kaip sprendimai gimsta frakcijos posėdėje, kartais iš tiesų būdavo labai sudėtinga suprasti, kodėl lyg ir frakcijoje nutarė vienaip, sutarė vienaip, o kitą dieną jau džiaugiesi, kad va, žinai, koks tas sprendimas bus ir kokie bus balsavimai ir staiga pamatai, kad viskas visiškai atvirkščiai. Po to dar blogiau, kad nebesupranti, o kodėl sekančiame posėdėje niekas neklausė, o kodėl pakeisti sprendimą. O radote raktą, kodėl taip vyksta? Raktą radau vėliau, kada aš jau pats tapau politiku ir teko dalyvauti jau Seimo darbe kaip Seimo nariai, o ne kaip tarnautojui arba frakcijoje dirbančiam Seimo nario padėjėjui. Na ir? Raktas paprastas. Politinis gyvenimas iš tiesų yra labai dinamiškas. Susitarimai, ne visada tie oficialūs susitarimai, kurie yra ir kurie dažniau patenka pirmiau į viešumą, negu iš tiesų priimami sprendimai arba įvyksta balsavimai, jie gali kisti ir įvairūs aspektai, kartais derybos vyksta iki paskutinio pat momento, iki pat atėjimo į salę balsuoti ir frakcijos aptarinėja, keičia savo nuomonės ir nuo kitų frakcijų sprendimų, palaikymo ar nepalaikymo tų sprendimų labai priklauso, taip kad viena frakcija, kad ir didžiausia frakcija, ir matom dabartinėme Seime tą patį, kokį be priimtų sprendimą, žiūrėk, tas sprendimas pakinta arba nesugeba juo priimti arba įgyvendinti. O šitą kismą paprastai neigiamai reaguoja, na, eiliniai žmonės, rinkėjai, kaip politikai patys priima, jie tai daro lengva ranka, kaip liaudėje sakoma, ir vis tik tai yra sudėtingai priimami tie sprendimai, nes pasikartosiu, rinkėjas, paprastas žmogus dažnai dėl to pyksta, tai va, girdėjom, kad taip, o nubalsavo štai šitaip. Iš tiesų, rinkėjas, aišku, nemato visų tų, kaip sakyti, virtuvės reikalų. Norėtų matyti jau grinai rezultatą ir apie tą rezultatą dažnai politikai paskuba pasakyti, neturėdami tam pakankamai pagrindo. Dėl įvairiausių tikslų, dėl populizmo, dėl įsitikinimo švento, kad tikrai pavyks priimti tuos sprendimus. Vėliau paaiškėjo, kad tam nėra jokio finansinio pagrindimo, kartais specialistai įtikina, kad tai apskritai nelogiškas sprendimas ir trūko kažkokio tai, reiškia, žinių paprasčiausiai teisingai pakomentuoti. Ir galima suprasti rinkėjus, galima suprasti žmonės, kada iš tiesų tie skuboti pareiškimai, paskubėjimas juos pristatyti tuos sprendimus iki jų priėmimo, tikrai žmonės erzina, nes nuolat, kada mato tą procesą besikeičiančių sprendimų, besikeičiančių pažadų, arba jį tada vertina, kad tai yra pažadų nevykdymas, tai reikėtų, matyt, pasakyti, kad politikai turėtų atsakingiau vis dėlto kalbėti, atsakingiau daryti iš ankstinius pareiškimus. Kita vertus, kai kurie politikai, jie nežino, arba trūkstant informacijos, arba neįsigilindami, vėliau reiškia, nu, komentuoja irgi ne visada korektiškai. Ar galima žodį komentuoja pakeisti spekuliuoja? Galima, matyti. Tas spekuliuoja nėra blogas žodis, jisai beje užsienio kalbose labai bet vartojamas. Jūsų mintis išsakyta, na, ir matyti daugeliu žiūrovų ir rinkėjų turėtų būti suprantamas. Ir kitas dalykas, nėra blogai, kuomet nuomonė yra pakeičiama, jeigu argumentai nusveria. Taip, jeigu nusveria argumentai. O jeigu laikomas įsikibus neteisingo sprendimo, ar nors štai čia yra blogis. Nu, dar blogiau matyti, jeigu yra kažkoks interesas, kuris skatina laikytis to neteisingo sprendimo stūmimo, ir jeigu tas interesas nors kiek susijęs arba meta šešėlį, kad yra finansinis interesas, suinteresuotumas, viešųjų privačių interesų painiojimas, tada aš manau, kad žmonės tiesiog nusivilia politikais, nusivilia valdžia, tokiu būdu ir diskredituojama pati valstybė. Dabar norėčiau peršokti į vieną tokį etapą. Jūs kaip politikas, kaip tarnautojas visada garsėjote, čia nepataikaudamas sakau, garsėjote savo principingumu
Ir norėčiau dabar prisiliesti prie vieno etapo, kuomet jūs buvot pirmą kartą berods ministru, vidaus reikalų ministru. Ir ta istorija, kuomet jūs atsistatydinote iš ministro pozicijos, jūs dabar praėjus tam tikram laiko tarpui pasielgtumėt taip pat? Ir jeigu taip, kodėl? Be jokio abejonių. Ir pirmiausia, tai norėčiau pasakyti, kad tuo metu tas mano žingsnis buvo galbūt sąlygotas noro pademonstruoti, nes buvo jau formuojama tokia pozicija, kad politikai nejaučia atsakomybės, kad politikai laikosi savo kėdžių, bet kokią kainą. Na, žiūrovams reiktų turbūt priminti, atveju, kaip viskas vyko. Vyko taip, tai turbūt žiūrovai dar prisimena, nors keista, bet netgi žurnalistai jau jaunoji karta nelabai prisimena to, kaip pamename, tuo metu, tai buvo 2007 metai, metų pabaiga, lapkričio mėnesio pradžioje, neblaivus policijos pareigūnas, ne tarnybos metu, dar su vienu policijos pareigūnu ir kitų kažkokiu tai žmogum, vairavo automobilį Skuodo rajone ir ten ėjo iš mokyklos grupė vaikų. Ir per gyvenvietę jis važiavo didžiuliu greičiu, aišku, būdamas neblaivus, nesuvaldė automobilio. Ir trys vaikai žuvo, 10-mečiai vaikai, 3 berniukai. Iš tiesų kilo visuomenėje, dar iš karto tai jis pirmiausia, kad jis paliko mašiną ir pabėgo ir tuos vaikus sužalotus. Ir visi ten išsilakstė, tas jo kolega su kita mašina nuvažiavo, jie ten sėdo į kitą mašiną ir pabėgo iš įvykio vietos, palikė tuos vaikus merdėti ir bandė pasislėpti tokiu būdu. Baisi istorija. Taip, ir iš tiesų vėliau buvo nustatyta, kam tas automobilis tai buvo nevažiuojantis, iškart nustato, kam tas automobilis priklausė. Jis po kelių parų ten beberuots jau išblaivytas, arba kitaip tariant, matyt, ten suteikus tam tikrą medicinės priemonės, panaudojant pagalbą, kiek galima įtarti, atvyko pats į policiją ir bandė įrodinėti, kad jis nebuvo neblaivus, kad ten šokas ir panašiai. Tačiau, nesvarbu, teismas vėliau nuteisė, pripažino jį kaltų, jis tiesą skundėsi Strasbūroje ir visą kitą. Apie padugnės kalbėti nėra mūsų laidos tikslas, palikim juos dugne. Jo, bet pati ta situacija tuo metu, kada žuvo 3 vaikai, mano paties sūnui buvo 10 metų, bet ir iš tiesų tas suvokimas, supratimas, kad dabar vat, kaip tik visuomenė stebi, kaip po padidinimo stiklu, o kaipgi reaguos aukščiausi valstybės pareigūnai, policijos vadovai, pagaliau prezidentas, šiuo atveju aš priėmiau sprendimą, kad turėtų prisimti atsakomybę bent 2 pareigūnai valstybėje, tai vidaus reikalų ministras, tai yra aš. Ir pasiūliau taip pat prisimti atsakomybę policijos generaliniam komisarui, tuomečiam generaliniam komisarui Grigaravičiui į Vytautui. Ir šiuo atveju įteikiau prezidentui atsistinimo pareiškimą. Lietuvos politiniai padangėje tai buvo ypatingai neįprastas. Na, pirmas toks vakarietiškos politikos pavyzdys ir pirmas žingsnis. Aš gal pasakysiu, iš tiesų tikrai ir vakaruose stebėjo tą situaciją, nes man vėliau teko po kokių gal nepilnų metų lankytis ESBO, Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijos renginyje, tai buvo Kazakstane, man ir turiu liudytojų, reiškia, buvęs Seimo narys, čia Kretingos dabar yra vienas iš politikų, ponas Domarkas dalyvavo tame pokalbėje, švedų parlamentarė, ji paklausė, vat, iš kur jūs, kaip, ir kai aš pasakiau, kad taip ir taip Lietuva, parlamento narys, ir už jo kažkaip kalba apie tai, kad buvau ministru vidaus reikalų, ir jinai prisiminė, sako, jo, aš sako, skaičiau mūsų spaudoj, sako, ir sako, mes visi stebėjomės, kad Lietuvoj, vat, šitaip, sako, gali būti pasielgiama prisimant atsakomybę ministrui. Dar daugiau, jinai
pateikė pavyzdį. Tuo metu Prancūzijoje kaip tik įvyko, jeigu pamenate, kada vyko pratybos ir vienas iš pareigūnų į vietoj tuščių šovinių, kažkodėl tu užtaisęs šautuvą tikrais, apšaudė minę žmonių, 17 žmonių sužeidė. Ir jį pateikė pavyzdį, vat sako, ten atsistatydino tos tarnybos, ten kažkoks jau Prancūzijos tarptautiniu mastu, garbės legiono, Prancūzijos to užsienio legiono, reiškia, vadovas, buvęs didvyris nacionalinis, prisiemė atsakomybę už tą kareivį. Tai sako, mes tada netgi vat ir iš tiesų, aš manau, kad tas tai buvo neišmė, bet aišku, ne apie tai, aš galvojau, kada priėmiau tą sprendimą. Man atrodė, kad tai natūralu, aš norėjau parodyti žmonėm, kitiem politikam, tą politinės atsakomybės, asmeninės atsakomybės lygmenį ir norėjau, kad tai taptų standartu. Mano klausimo tasa tokia ir turėjo būti, ar tai tapo standartu, ar po to jūsų nuomonė buvo perimta ta patirtis, bent jau didžiaja dalimi ar kažkokia kita dalimi? Deja, reikia pripažinti, kad standartų tai iš dalies tapo. Ir norėčiau priminti, nes daug kas užmiršo, kad analogiškoje situacijoje, vėlgi, nu, kaip aš sakau, tuo metu net pagalvojau, tai ką aš daryčiau, jeigu vėl aš būčiau vidaus reikalų ministru, o tuo metu buvau sveikatos ministras, tai pamenate, trys medikai vyko iš Vilniaus į Kauną, žiema, pūga ir vienas policijos pareigūnas vėlgi neblaivus, juos autostradoje taranavo istorija. Ir trys medikai, ten šeima ir dar vienas garbus žinomi medikai žuvo. Ir policijos pareigūnas vėl pabėgo iš įvykio vietos, Ir vėl įvyko vat, beveik analogiška situacija. Tuomet atsakomybę nedelsant prisiemė policijos generalinis komisaras Visvaldas Teličėnas. Kažkaip visi užmiršo. Ir galbūt tik todėl neteko ir nebereikėjo prisimti atsakomybės tuomečiam vidaus reikalų ministrui Raimondui Palaičiui, nes generalinis komisaras nedelsant prisėmė tą atsakomybę ir atsistatydino. Nors tikrai šiandien, jeigu paklaustumėm esamų ar buvusių policijos pareigūnų, kas pažinojo ir žinojo generalinį komisarą Visvaldą Teličėną, tai pasakytų, kad tai buvo aukščiausios prabos, aukščiausios sąžiningumo žmogus, tačiau jis suprato, kad ta atsakomybė būtina prisimti. Tai aš sakyčiau, kad iš tiesų tas, nu, sakykime, nebuvo tuščias. Deja, jeigu žiūrėt apie politikus ir apie politikų atsakomybę, ar va, tokiais panašiais, arba bent jau nu, artimais atvejais, iš tiesų aš stebėjau daugiau tokių atvejų, tai deja, bet tokiu atveju, reiškia, tos atsakomybės standartų tokio lygio, deja, bet neprisimenu. Deja, tas matyt raktinis žodis yra. Bet kaip jūs sakėt pačioj pradžioje, ar šiandien aš padaryčiau tą patį, drąsiai padaryčiau tą patį. Dabar, ir manau, kad privalomai. Dabar be politinio kelio ir politinio principingumo, apie ką mes kalbame, buvo laikotarpis, yra laikotarpis ir vadinamo tarnautojo kelio. Aš nesukdamas ratais norėčiau iškart žengti prie na, vienu žodžiu įvardinčiau proceso, kuris vadinasi teismas. Jūs žinote, ką aš turiu galvoje? Na, aš galiu tik įtarti, kad tai ta dabar mano bilinėjimuose situacija su valstybė ir valstybės saugumo departamentu. Būtent. Taip. Yra toks atvejas ir yra dvi bylos bent. Viena yra civilinė byla dėl garbės ir orumo gynimo ir tikrovės netitinkančių žinių paneigimo. Žinių, kurios buvo išdėstytos tokioj garsioj labai politikų savireklamai naudojamoj pažymoje apie MG Baltico kaip nacionaliniam saugumui grėsmę keliančios organizacijos, tyrimą, taip vadinama. Tas pažymų spravkių. Nežinau, kaip čia pasakyti, negražu žodis. Apie pažymų politiką. Politiką arba pažymų tradiciją, kuri valstybėje įsigalėjo, nu, būkim bėdini, bet teisingi, bet matyt nuo Pakso apkaltos laikų ir lyg ir
Ir nu, prezidento atveju gal tai ir buvo, apkaltos atveju gal tai kažkiek dar galima ir buvo pateisinti, nors manau, kad irgi nebuvo korektiškai elgiamasi su tom pažymom arba su tų pažymų skelbimu. Tai vėliau, vėlgi gerbiant, ir aš tikrai labai gerbiu prezidentę Dalią Grybauskaitę, bet kažkaip jau taip gavosi, kad su jos palaikymu, matyt, netgi ir arba toleravimu, teisėsauga tikrai, mano požiūriu, pradėjo tomis pažymomis iš tiesų spręsti tam tikrus savo nu, darbo broko klausimus. Naudotis lyg kuoka. Ne, tai kartais aš manau, kad surinkti įrodymus, pradėti kitisminį tyrimą, pateikti teismui į bylą, byloje įrodyti kaltę yra ženkliai sunkiau. Prirašė į pažymą, paleidai į viešumą kokiu tai būdu, dar reiškia, radai politikų, kuriem atrodo tai naudinga panaudoti tuo metu ir kaip ir dirbt nebereikia, žmogaus gyvenimą, sakykime, taip, tai galima sugriauti. Apsunkinai, nu tai sugriauti taip, bet apsunkinti minimum sukelti problemų ir nereikia už nieką atsakyti. Ir jeigu žmogus nedrįsto, dažniausiai kažkaip pas mus tokia bet tai yra švonderių filosofija. Tradicija, kad žmonės nedrįsta ginti savo teisių, tai čia gavosi tokia situacija, kad galbūt ir saugumas nesitikėjo, ir prezidentė nesitikėjo, ir Nacionalinio saugumo komitetas su jo pirmininku ponu Baku, kuris jau dabar šiandien nebe pirmininkas ir jį patį tyrė, dabar tas pats komitetas. Tai čia beje visada, kaip sako, grįžta bumerangas arba lazda. Liaudės išminties neapgausi, ne kas gdobės įkrisi pats. Tai aš tuo metu dirbau Seimo kontrolierium. Seimo kontrolieriaus pareiga ginti žmogaus teisės. Užtikrinti tinkamą viešo administravimo paslaugų teikimą gyventojams žmonėms. Tai be abejo, jeigu aš būčiau nutylėjęs ir pademonstravęs, kad aš savo asmeninių žmogaus teisių nesugebu apginti asmeninės garbės ir orumo, tai kokia mano vertė ginant ar žmogaus teisės. Tai aš tiesiog privalėjau parodyti, kad ir principą, ir būdus, nes labai dažnai būdavo žmonėm tekdavo parašyti pažymoje, kad žinot, va šitie klausimai gali būti sprendžiami tik teisme. Žmonėms sudėtinga tą suvokti ir jis tikisi iš manęs kaip pareigūno kitokios pagalbos, bet aš neturiu teisės, nes tik teismas gali spręsti. Tai aš ir turėjau parodyti, kad va tokiu atveju turiu praeiti tą patį kelią, kaip ir bet kokiam kitam žmogui tai tektų praeiti tai ir ginti savo teises. Tai pirmiausia, dar nesibaigė. Užtruko jau daugiau kaip metai. Pirmiausia, aš pusę metų turėjau įrodinėti, kad aš apskritai turiu teisę kreiptis į teismą. Nes bent dviejų instancijų teismai ir administracinis teismas ir Vilniaus apylinkės civilinės instancijos teismas bendrosios kompetencijos pradžiui pasakė, kad mano skundo arba ieškinio nepriima, kadangi saugumas negali būti teismoje apskundžiamas. Nu, jie taip ten buvo nutartis priėmę. Skundžiau abiem atvejais aukštesnės instancijos teismam, tiek vyriausiam administraciniam teismui, o bendrosios kompetencijos teismo sprendimą Vilniaus apygardos teismui. Nu, džiugu, kad vis tiek valstybė veikia ta teismų hierarchinė sistema ir pakopų, antros pakopos aukštesnės apeliacinės instancijos teismas. Abiem atvejais pripažino, kad žemesnės instancijos teismai buvo neteisūs. Įpareigojo mano skundą ir ieškinį priimti. Tai šiandien diena yra tokia situacija, kad Vilniaus apylinkės teismas pilnai tenkino mano ieškinį ir visus teiginius, kurie buvo toj pažymoj, pripažino netitinkančiais tikroviais ir žeminančiais mano garbė ir orumą, įpareigojo juos paneigti. Aš noriu iškart pasakyti, jokios moralinės arba neturtinės žalos piniginės neprašiau. Nors turėjote teisę. Tai dabar netgi mastau, kad gal ir reikėtų, nes aš tikėjausi, kad vis tiek bent teismo metu arba teismo sprendimą priėmus institucija tiek komitetas nacionalinio saugumo ir gynybos, tiek pats saugumo departamentas vis dėlto supras savo padarytas klaidas arba savo
padarytus pažeidimus mano teisių, bet aš matau, kad jie nesupranta ir dar daugiau buvo bandymų diskredituoti ir sėti nepasitikėjimą teismo sprendimu. Jie apskundė šį teismo sprendimą ir šiandien dienai nėra dar priimtas galutinis sprendimas dėl garbės ir orumo ir tikrovės netitinkančių žinių paneigimo. Ir byla yra dabar Vilniaus apygardos teisme. Vilniaus apygardos administracinis teismas dėl procedūrų laikymosi, dėl įstatymo pažeidimo teikiant, renkant informaciją, kaupiant, pateikiant Seimo komitetui, išslaptinant tą informaciją, neatsakingai sudarant sąlygas ją netitinkančią tikrovės neobjektyvę paviešinti. Paredaguoti. Sakykime taip, kompiliuoti arba reiškia, įvairiai sudėlioti, kas leido įvairiai interpretuoti. Ta informacija iš tiesų administracinis teismas išnagrinėjo bylą, turėjo vat, kaip tik 19 rugsėjo mėnesio skelbti teismo sprendimą ir tam turėjo 2 savaitės įstatymo leistina surašyti tą teismo sprendimą. Toliau įstatymas numato, kad gali būti, jeigu jau sudėtinga byla arba yra kažkokios priežastys, teisėjo lyga galima pratesti dar 2 savaitėm. Tačiau dabar aš gavau nutartį, kad sprendimas nepriimtas ir jis nebus dabar skelbiamas. Ir ten surašyta, kad susirgo viena iš kolegijoje esančių teisėjų, sirgo 3 dienas, vėliau atostogos, vėliau mokymai, vėliau komandiruotė. Ir aš ten suskaičiavau, kad tos priežastys, dėl ko negali būti teismo sprendimas priimtas ir paskelbtas, išnyks ko gero tik tai lapkričio pradžioje. Vėliau reiks informuoti, kada bus skelbiama, tai matyt gruodžio pradžioje, aš tikiuosi, tas sprendimas bus, bet gal ne tame klausimas. Čia įstatymu pasinaudota, ar taip sutapo tie terminai, kad to teisėjo nebus. Man kilo vėlgi tokių abejonių ir aš tikiuosi, kad aš neteisus, kad ir teismas, ko gero, suabejojo arba nedrįsta priimti to sprendimo prieš valstybę ir prieš valstybės saugumo departamentą. Laukia, ar įsiteisės, ar neįsiteisės sprendimas dėl garbės ir orumo ir tikrovės netitinkančių žinių paneigimo. Ir galbūt tikisi, kad jeigu jau ten, reiškia, atmestų mano ieškinį ar pakeistų. Skamba keistai, nes tai valstybė pirmiausia yra jos piliečiai ir jų teisės. Jeigu jau taip skamba banalokai, naiviai, bet taip yra. Taip, bet šiuo atveju teisminė sistema ji vis tiek dirba formalizuotai, yra įstatymai, procesas. Vat, tai iš tiesų aš pasitikiu teisingumu ir tikrai suprantu, kad anksčiau ir vėliau tie sprendimai bus. Pagaliau yra ir dar aukštesnės instancijos sprendimo galimybė ir neslepiu, bet kokiu atveju, jeigu manęs netenkins ir neįtikins Lietuvos teismų sprendimai ir argumentai, kurie bus tuose sprendimuose, aš tikrai išvelgiu galimybę dėl principinių klausimų valstybėje, dėl pažymų kultūros, kaip po tokios reiškinio kreiptis į Europos žmogaus teisų teismą, Strasbūro teismą. Deja, bet tą teks padaryti, bet netgi, sakyčiau, ne vardan savęs, vardan apskritai kitų žmonių. Ir tikiuosi, kad tai Lietuvoje galbūt padės tašką toj pažymų kultūroj ar toj tradicijoj ir teisėsaugos institucijos iš tiesų dirbs savo darbą, rinks įrodymus, sunku darbą, be abejo sudėtingą darbą, bet jį reikia atlikti. Pažymos arba nutekinta informacija, tos tradicijos ir tokie būdai, jie nėra teisinės valstybės ir konstituciniai tai, būdai. Tai akivaizdu. Kovingumo jums linkėti papildomai matyti nereikėtų. Dar vienas mūsų pokalbio pabaigai trumpas klausimėlis, o tų pažymų autoriai, jie kada nors tampa žinomais, išeina, kaip liaudėje sakoma, į rampų šviesą. Ar apie užsakovus net neklausiu. Na, matyt, čia reikėtų pasakyti, kad matyt, autorius yra tas pareigūnas, kuris deda parašą. Aš dirbdamas ar valstybės tarnautojų, ar ministrų, ar Seimo pirmininko pavaduotojų, pirmojo pavaduotojų, ar Seimo teisės teisėtvarkos komiteto pirmininkų, tai
skaitydavau, ką pasirašau. Ir dabar skaitau kiekvieną dokumentą, net sąskaitą faktūrą užimtumo tarnybos specialistų parengtą, kurią aš turiu patvirtinti. Tai aš labai tikiuosi, kad ir saugumo departamento vadovas skaitė, ką jis pasirašo. Jeigu skaitė, reiškia, jis prisiėmė atsakomybę ir aš matau parašą to pareigūno. Ar jis, sakykime, taip pripažins klydęs netgi ir teismo sprendimą, ar pripažins, tai sudėtinga pasakyti, bet šiandien yra žinoma, tai yra tos institucijos vadovas. Kas ten konkrečiai rengia, kas suklyjavo iš 5 pažymų. Čia detalės. Jo labiau, kad žinot, klyjavo, tai, kaip pasakyti, žmonės, kurie gal 2008 metais dar ko gero gal mokyklos suolė sėdėjo. Kurie mėgsta puzlius. Ne, jie gal mokyklos suolė dar sėdėjo, nes jie neskyrė liberalų sąjūdžio nuo liberalų centro sąjungos. Tai reiškia, nei politinėme, nei visuomeniniam gyvenime žmonės ir ne tik tai, kad nedalyvavė, bet ir nesidomėjo tuo metu ir dabar nesidomintis, nes ten tokių elementarių klaidų pridaryta yra priskirta narystė partijose žmonėm, kurie nėra tų partijų nariai, priskirta dalyvavimas, kandidatavimas, konkuravimas vietoj Valinsko į Seimo pirmininko postą, kai aš net nedalyvavau tuose rinkimuose. Nu, sudėtinga pasakyti, bet matyt, labai greitai reikėjo, per 3 dienas reikėjo vieną, sakykime, pakankamai įsiplieskusi valstybėje skandalą uždengti kitų galbūt kažkokiu tai skandalu. Tai ta pažyma buvo labai greitai matyti rašoma ir tie faktai nebuvo patikrinti. Standartiniai žaidimai, iš tikrųjų mūsų pokalbis labai įdomus ir į vienos laidos rėmą mes nelabai galbūt ir telpam. Aš tikiuosi, jog mes dar turėsim galimybę susitikti ir pratęsti mūsų bendravimą. Laidos svečias buvo Raimundas Šukys. Dėkui Jums už skirtą laiką ir už nuoširdų pokalbį. Ačiū labai. Labai dėkui. Tikrai susitikti norėsiu, bent jau apie užimtumo situaciją, apie tą darbą, ką aš dabar dirbu, kaip Šiaulių klientų, užimtumo tarnybos Šiaulių klientų aptarnavimo departamento vadovas. Manau, kad tikrai žmonėms, šiauliečiams, Šiaulių regiono gyventojams bus labai įdomu. Mes dar turime temų. Ačiū visiems žiūrėjusiems Sinkopės. Susitiksime kitose laidose. Iki. I'll be back.